Besibaigiant rugpjūčiai bei pirmoje rugsėjo pusėje pas šeimos gydytojus atvykusiems pacientams teks laukti ilgesnėse eilėse nei įprasta. Dalis naujiems mokslo metams besiruošiančių moksleivių vis dar netliko profilaktinių sveikatos tikrinimų. Vertinant tai, kad per 18 metų pirmąjį pusmetį iš viso patikrinta buvo apie 160 tūkstančių vaikų, o per visus 17 metus 440 tūkstančių, tai galima jau numatyti, kad ir šiais metais, rugpjūtis, rugsėjis, šeimos gydytojams taip pat bus sudėtingas, kadangi daugelis tėvelių vaikų dar neatvedė patikrinti ir lauks paskutinės dienos. Tiems, kas profilaktinių vaikų sveikatos tikrinimų nepasirūpino iš anksto, šiemet eilių išvengti jau nepavyks. Tačiau galima savo bei gydytojų laiką iš anksto susiplanuoti 2019-aisiais. Geriausia būtų vis tik tai planuoti iš anksto savo laiką ir profilaktiškai pasitikrinti vaikus registruoti jau gegužę, birželį, liepos mėnesį, tada, kada tikrai eilių tokių didelių nėra, o ir tada ir tėveliams būtų lengviau ir šeimos gydytojai nebūtų taip apkrauti. Mes išleidžiam vaikus ne visą laiką, tik tai rugsėjo pradžioje, išleidžiam ir metų eigoj, pradinukai išeina pavasario mėnesiais, tai ta patikra galima per visus metus, tik reikia savo priminti, prisiminti ir atvykti. Specialistai spėja tėvelius nemokamą profilaktinį vaikų sveikatos tikrinimą vertinančius kaip formalumą, kad neretai tokių tikrinimų metu pastebimi sutrikimai bei lėtinės ar net pavojingos, ilgą laiką ryškių požymių neturinčios infekcinės ligos. Tad tuo jau pat galima pradėti spręsti problemą, kol jį mokiniui nesukėlė kitų padarinių. Juolab, kad gydytojai teigia sveikatos sutrikimų vaikų gretose užfiksuojantis vis daugiau. Kada atliekamas vaiko sveikatos profilaktinis patikrinimas, jis tikrai yra labai svarbus, nes kasmet žiūrima ir vaiko rega, ir klausa, tikrinamas kraujospūdis, matuojamas ūgis, svoris, tikrinamas stuburo ir kitų organizmo sistemų funkcijų veikimas. Ir jeigu matoma, kad vaikui kažkas yra su sveikata nelabai gerai, tai tikrai tada ir tyrimams yra siunčiama, ir į konsultacijas. Vertinama profilaktinio patikrinimo metu vaiko sveikata, raida, nustatomi įvairūs sutrikimai, vertinami nusiskundimai, siunčiama specialistų konsultacijoms, atliekami tyrimai, negali žiūrėti labai atmestinai. Todėl, kad Lietuvoje ir Panevėžy labai daugėja nesveikų vaikų, jeigu taip galima pasakyti. Ir regos sutrikimai, ir laikysenos, stuburo iškrypimai, įvairūs alerginiai susirgimai, nutukimai, antsvoris, begalybė problemų, jeigu jau vertinti visu mastu, ne kiekvieną vaiką atskirai. Bene dažniausiai gydymą profilaktinius sveikatos tikrinimų metu paskiria gydytojas odontologas. Anot Angelės Valentinavičienės, neretai tėveliai į odontologų įspėjimus taip pat žiūri pro pirštus. Nors norint išvengti negalavimų, skausmo ar dantų netekimo, burnos sveikatos problemas būtina spręsti nedelsiant.